apie 15 pasukimų. Tai dar pakankamai gera. Labą dieną, jau popietė ir aš šiandien galvoju daryti savo poledinės žuklės sezoną. Dar pabandysiu pagaudyti karšiukų. Eina. Ledas, kaip jau matėt, dar normalus iš tikro. Bet jau šyla ir tikrai ilgai nelaikys. Paskutinį kartą pabūsiu, manau, viskas. Užteks šiemet. Nu, 16 apsukimų dar. Tikrai nėra plonas ledas. Matyliai tai matė gyvenimo. Pūrą savaičių pastovėjo šaldytuvė. Jau pašūtė tokie. Na, jau nebepirksiu naujos normos. Naujos porcijas. Užtenka žiemos. Reik pavasario žvejybų jau kokių susigalvot. Šiandien noriu dar išbandyti labai plūdinę meškerę. Turiu tokią žeminė plūdinukė. Pažiūrėsiu, ar yra kažkoks veiksmas. Ar kimba kas nors. Pirmose eketėse nieko nepagavau. O čia atėjau, radau, kur prigrėžiota žmonių. Ir iškart pora nedidelių, kojytė ir karšiokas. Tai čia ir sėdu ir žvejoju tada. Nėra kur lakstyti, jeigu kimba, tai viskas tvarkoja. Reiks sureguliuoti plūdę. Kokio čia svorio reikia. O dar daugiau reikia. Nu va, nureguliavau. Praktiškai stovi vietoj. Nu, iš lėto leidžiasi. Čia porą uždėjau, stambesnių, čia gal net po gramą. Vienas, čia pavadėlį dar tada 0,08, pagrindinis valas 0,12. Vienas kabliukas, antras kabliukas ir vienas labai mažas svarelis. Tokia sistemėlė. Kėlė. Buvo nusileidus plūdelė ir ką tik pakylo. Padleščiakas, nedidukas. Trečias.
to iškylo. Ne, nieko nėra. Ne, užkybė. Taip net nesijaučia, kad kažkas užkybė. Susipainėję su tos meškerėlės valu. Eit, čia jis įryjas jau. Gerkliai. Po vieną kitą kimba. Žvejojau pusantros, nu iki 2 valandų. 5-6 karšiukus gal pagavau. Velniop tą ledą, palikim kitiem metam, sakau. Padarysiu šitą jau žvejybą uždarimu ir nebelipsiu daugiau. Nebelipkit ir jūs, nes greit ištirps. Tai tiek šiam kartui, iki sekančio.